specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilna verte kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturačiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi GPS.lt konsultuoja, pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi GPS.lt. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto. Būdų link. Bingas. Karaliaučiaus gatvė 4. Laido žalieji namai draugas Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras. Sveiki žaliųjų namų žiūrovai. Šioje laidoje tęsiame pasakojimų ciklą apie tarptautinį projektą Žalioji aplinka. Šiaulių universiteto botanikos sodas atnaujina dalį savo ekspozicijos. Ką galės pamatyti lankytojai, papasakos sodo direktorė ir projekto vadovė, profesorė, daktarė Asta Klimienė. Iš ekspedicijų jūs parsivežėte daug įvairių augalų, vienus jūs džiovinote, kitus, kiek atsimenu, žadėjote sodinti. Ar jau auga ar žydės pavasarį nauji botanikos sodo gyventojai? Taip, mūsų ekspedicijos tikslas buvo ne tik tai revizuoti esančius aplinkoje, natūralioje aplinkoje augalus. Dalį surinkome herbarui, dalį vežėmės sėklų pačių augalų. Būtent, kad įsikurtų čia šitame plote, taip vadinamam Žiemgalos regiono floros skyriuje, ir šitie parvežti augalai jau yra susodinti į jiem pritaikytas zonas. Būsimam ąžuolynui turime pasodinę jau 5 ąžuolus, kurie yra, buvo pasodinti šitą rudenį. Jie visi yra lietuviški ąžuolai, paprasti, kadangi čia yra Lietuvos krašto flora. Tai čia bus ąžuolynas. Šitas kampas vat, bus ąžuolynas. Ai, kampas tik tais. Šitas vat, yra čia 3 ąžuolai, šitos pusės ir kitoj pusėje yra ąžuolynai ir aišku, šalia ąžuolynų bus ir bukai pasodinti keli, tiesiog formuojama bus tokia ąžuolynų bukų giraitė, tokia netgi ne giraitė, keli ąžuolai, bet ir bukai, tai būtent jų ekosistema. Toliau yra pirmoji pušelė pasodinta, kuri bus taip vadinama pušyne ir irgi šalia esantis kiti augalai bus pasėti ir pasodinti, kas turėtų augti pušyne ir spigliotinė. Tai susijęs su šita ekosistema. Botanikos sodas tikrai turės gyvuoti daug šimtmečių, nes ąžuolynas turės užaugti. Na, turbūt, kad taip. Mes irgi sakome, kad sodiname ąžuolus ne šiaip parodyti, kaip auga, bet kad užaugtų ir būtų ta visa tikras ąžuolynas, tai turbūt reikėtų mums gyvuoti tuos šimtmečius. Va, o čia prie to solelio šitoj teritorijoje turėtų atsirasti laukiniai, vaistiniai, naudingieji augalai ir toliau savotiška kolekcija, kuri turbūt nėra labai populiari daugelį botanikos sodų, bet mes galvojam ją surinkti, tai būtent pikdžolių kolekcija. Tai va, ten turėtų būti ir pikdžolės susodintos. Šitas kalnelis, įsivaizduojam, vis tik yra reljefas ir mūsų krašte toks kalnuotas, tai ir Joniškio ozą turim ir kitas kalvas, tai čia turėtų taip pat ateiti augalai, reliktiniai augalai, būtent kalvotų vietovių. Ir dar čia neturime, kadangi čia tik sėklas rinkome, tai vat būtent šituose ploteliuose bus pasėtos sėklos pievų, nes šitoj pusėje turėtų būti stepinė pieva, o toliau aliuvinė pieva, nes stepinė pieva turėtų pereiti į kalvelę.
Šitom kolekcijom yra surinkti ne augalai, bet sėklos. Dabar tada galime eiti prie lieptelio. Mūsų kūdra taip pat yra keista ir pritaikyta tai naujai kolekcijai, kadangi mūsų krašte yra nemažai ir upių, ir tvenkinių, ir pelkių, todėl vandens augalijos, vandens pakrančio augalijos taip pat yra gausu ir šiuo metu jau turime nemažai parsivežę. Ir pati populiariausia mūsų krašte prie vandens augančių, ypač upų pakrantėse, tiesiog pamačius dryžutį, galima žinoti, kad netoli yra vandens telkinys. Tai vat būtent ir dryžutis yra parvažiavęs, jau pasodintas. Ir kur jis yra? Tokios viksvos, tie dryžutynai tokie yra populiarūs. Ir bėžis pasodintas, bet jau jie dabar jau uždengti lapais ir šitoj pusėje yra jau va pasodintas asiūklis. Tai va čia bus tokie daugiau paupių augalai, kurie sutinkami būdingi mūsų kraštui. Ir kita pusė bus daugiau užliejamos pievos ir pelkės. Tai ką, einam braidyti pelkę? Einam. O kad kurmis atkeliavo prie vandens. O ką, kurmiu patinka drėgmė? Nu, matyt, jam čia yra valgyti. Šiaip sako, kurmis vaikšto ten, kur yra valgyti. Ir jis išeina tada, kai jau nebeturi ką čia maitinti. Va, net kilnojasi žemė. Šitas? Aha. Ne, reikia atsitraukti. Gal kurmis išeina, valgyti nebeturi. Turbūt išgazdinome. Turbūt išgazdinom, reikėtų. Ne, nėra, jau nupabėgo. Tai gal ir žuvų prileisit? Ai, žuvų nereikia leisti, turbūt kaip ir visur, daugelį tvenkiniuose žuvis pačios atkeliauja, ar paukščiai jas atneša, tai šiuo metu ir karosai, ir lydekaitės viena kita aptinkame, dar jie aišku maži yra. Na va, o čia pagal projektą turi būti užliejama pieva, tai jau irgi pirmieji augalai pasodinti ir vienas kampas ir kitas, tai čia tokios formuojamos ekosistemos būdingos mūsų kraštui šiaurės Lietuvai. Ir mėta turėtų būti pasodinta paupinė ir kas čia. Tai čia irgi ne šiaip sau. Ne šiaip sau, čia visi jie yra atkeliavę ir jau purieną pasodinta ir tie augalai, kurie auga tokiose vietovėse. Bet yra ir senbuvio? Taip, yra, jie tinka ir nekenkia, tiesiog augia, dera toj pačioj ekosistemoj ir lieka, aišku, tik tai vandens lelijos, jau čia yra daugiau kultūrinės nebūdingos, tokios gražios nebūdingos mūsų kraštui, bet laukinės yra retos, yra šitos į raudonąją knygą, tai jau ir yra. Bet mes jų nevežėme, nes tai jos čia visur, kur matau, kažkas ranka taip, žmogaus. Taip, jau čia vat ir čia yra pasodinta, ir čia viskas yra jau susodinta. Čia tie augaliukai, kurie parkeliavo kartu su ekspedicijom iš. Na va, ir mūsų pelkė, kuri yra formuojama būtent kaip tikros pelkės principu, pasižymi tuo, kad ir liuliuoja. Ir iš tikrųjų, kai prisigers vandens, net akivaras yra pakankamai pavojingas, nes gylis yra beveik 2 metrai, taip kad ir akivaras čia. Na, prakasėm pasižiūrėti ir iš tikrųjų baisu man net pačiai, kad drėgmė kaupiasi. Ir jau yra pirmieji augalai, kurie būdingi yra va būtent tokioms pelkėms, yra ir samanos, ir kiminai, ir nesutripnėti čia kur. Viržiai, bet jie matyti jau panykę. Ir va čia yra visas kraštas taip pat samanų užsodintas jau parvažiavusios pas mus.
Čia net yra su visais bruknojais, su mėlynėm parvažiavę irgi va pasodinta ir jau pavasarį turėtų sužydėti ir sužaliuoti ir va viržiai irgi yra jau neblogai įsikūrę visą ir spanguolių. Ir šita visa pelkė turėtų būti panaši, kaip ir yra natūralioje aplinkoje pelkė. Yra toksai apauginimo, apželdinimo mūsų tikslas. Tai ir ne bet kada bus galima čia taip vaikštinėti. Manau, kad... Be pavojos prisemti. Taip, nes labai intensyviai šita pelkė kaupia vandenį iš tvenkinio. Mes ir darėm tokiu principu, kad šitas tvenkinys maitina pelkę, o pelkė maitins užliejamą pievą. Tai tiesiog pertekliniai vandenys keliaus iš vienos vietos į kitą. Tokiu principu, kad nėra iš kito maitinimo, tik natūralus dangus. Ir va šitas tvenkinukas mūsų, kad kuo arčiau būtų natūralios sistemos, kaip yra maitinamos pelkės. Tai neveltui tas sunkias kuprinės namo tempyti. Na, turbūt, kad neveltui. Dabar dar nėra matyti to pačio grožio. Aišku, pavasarį bus žymiai gražiau. Na, o po metų kitų, kaip sakote, na, po 100 metų iš vis bus gražu, o po metų kitų, tai mes jau turėtume turėti pilną apželdintą šitą visą teritoriją ir turėti tą mūsų kolekciją bebaigiančią sukomplektuoti, nes iš tikrųjų tai nėra labai lengva, mes manėm, kad tai yra žymiai lengviau, bet augalų įvairovė yra didžiulė ir vienus reikia rinkti sėklom, kitus daigais vežtis, tiesiog šaknim, vienus geriau rudenį, kitus pavasarį, taip kad čia, manom, bus ilgas procesas. Na, aišku, na, mažiausiai 600 metų palaukti, kol žolynas šioks toks susiformuos. Na, tada turbūt jau čia bus labai natūralu ir labai tikra. Net nes neprisimins, kad čia buvo sodinta ir vykdytas kažkoks projektas. Tai istoriniai šaltiniai apie tai bylos. Nebent. Vaizdiniai rašytiniai šaltiniai. Nebent, vat, išliks šaltiniai kažkokie, kas užfiksuota vykdomi darbai. Tai šitas visas plotas realiai bus paskirtas to projekto vizualizacijai, tai pasakykime. Taip, šitame visame plote būtent atsiras tai, ką mes turėjom nusipiešiant popieriuko ir savo galvose. Tai bus ta mūsų surinkta Žiemgalos krašto flora. Tai ta, ką mes turime čia Šiaurės Lietuvoje, visą šitą mes galėsime šitame nedidelėme plotelėje pamatyti. Ir, kaip minėjau, ir stepinė pieva, ir užliejama pieva, ir pelkė, ir kalniukus, tiesiog yra žolyna, ir pušyna. Visa tas, kas supa visoji Lietuvoje šiaurės, tą bus galima čia pamatyti. Tai pavasarį realiai jau pirmos ekskursijos galės truputėlį žvalgytis. Manau, tik tai botanikams pirmos ekskursijos bus įdomesnės, lankytojams plačiai visuomenį tai žymiai įdomiau, kai yra suaugę, kai yra daugiau tų augalų grupės, bet atėję pirmieji lankytojai be abejo jau galės pamatyti, kaip atrodo kai kurie augalai augantis tam tikrose teritorijose. Ir mes visiems augalams vis tiek planuojame ir etiketę su pavadinimais, taip kad tai trupučiuką ne tik pamatyti, bet ir sužinoti tų augalų pavadinimą bus galimybė. O kurioje vietoje bus galima fosilijų ieškoti? Apie fosilijas? Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilna vertė kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturačiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi gps.lt konsultuoja pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi gps.lt. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga.
Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Laido žalieji namai draugas Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras. Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilna vertė kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturačiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi GPS.lt konsultuoja pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi gps.lt. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Laido žalieji namai draugas Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras. O kurioje vietoje bus galima fosilijų ieškoti? Apie fosilijas, tiesą pasakius, bijau dabar ką nors sakyti, pasakysiu paskui ir iškas mums čia tai ieškodami fosilijų. Na, bet mes pagalvosime apie jų galimybę rasti. Po stiklu. Jo, bet dabar dar kažkaip net nepagalvojau, kur čia jų galima, bet reikėtų pagalvoti, kur čia jas galima padaryti. Eksponuoti, nes ne tik fosilijas, bet iš tikrųjų ir uolienų labai gražių radom, ir dolomito, ir skalūno, ir įvairiausių tikrai įdomybių ta mūsų krašte yra tose atodangose, ir šiaip akmenų keistų, žodžiu, vertybių tikrai mes turim nemažai. Na, didžiausia tikimybė visą tai pamatyti ne tik tai čia, bet aišku bus ir internete, ne svetainė aplankius, ten irgi bus galima ir nuotraukas pamatyti. O tiesa, kaip sekasi kolegoms iš Latvijos, jie buvo čia atvažiavę prieš keletą savaičių, žvalgėsi, štai dar čia vyko darbai, procesas įsibėgėjęs. Ar pas juos kažkas panašaus taip pat bus, ar jie buvo maloniai nustebinti. Jie iš tikrųjų atvažiavo truputėlį pasimokyti, nes ir pasižiūrėti, kaip pas mus vyksta, nes pas juos turi atsirasti taip pat kolekcija. Tik tai kolekcija turi atsirasti ne visos Žiemgalos krašto, bet pas juos turi atsirasti būtent tų naudingųjų vaistinių augalų, augančių šitoj šiaurės Lietuvoj. Tai va, dalis atsiras čia ir pas mus, bet pas juos bus jau tikslinė kolekcija, tik vaistingieji ir naudingieji augalai. Tai jų darbai taip pat po trupučiuką prasidėjo, į takus jau daro, taip kad judėjimas yra ir Latvių pusėj, ir dar vieno partnerio, tai yra Joniškio. Joniškyje turėtų būti irgi labai įdomi kolekcija, nes pagal projektą pas juos turi būti būtent dvarų augalai, dvarų flora, tai surenkami aplankyti mūsų dvarvietės ir Geručių dvaro ir Žagarės dvaro, ten esantis augalai, aišku, ir kitų rajone esančių dvarų. Tai tie augalai, ta visa kolekcija turėtų būti Joniškėje. Taip kad mes visi partneriai dirbame dabar ir komplektuodami tas kolekcijas ir, aišku, ruošdami metodinės priemonės, ruošdami ataskaitas rajonams, su kuriais bendradarbiavime, pateikdami, ką ten radome, pas juos įdomesnio ir to, ko jie galbūt arba žinojo, arba patvirtinom, arba net nežinojo. Tai praktiškai pikdžiulės išdryso tik tais Šiaulių botanikos sodas auginti. Taip, pikdžiulės parodyti, kokios yra ir kokios buvo,
ir kokios sutinkame, bus eksponuojamos tik pas mus botanikos sode. Noriu pasakyti, kad piktžolių daug yra šiuo metu ant išnykimo ribos ir jos yra įtrauktos į Lietuvos raudonąją knygą, kaip nykstantys augalai. Tai jeigu darže jos yra piktžolės, tai natūralioje aplinkoje jos yra augalai, turintis savo vietą gamtoje ir atliekanti savo funkciją. Taip kad, kaip pažiūrėsi, ar piktžolės, ar naudingas augalas aplinkai. Tai aš taip ir norėjau pasitirauti, kad na, gamtoje turbūt nieko nėra, ko nereikia. Ešerys valgo smulkesnį žuvį, o lydeką pagauna ešerį. Taip, kol neįsikiša žmogus. Kai įsikiša žmogus, atsiranda augalų, kurie, na, sakykime, natūralioje aplinkoje Lietuvoje neauktų, tai vadinami tie invaziniai augalai, bet čia jau kita tema. Bet natūralioje aplinkoje, gamtoje piktžolių nėra. Piktžolės galim vadinti tik tai tie ne vietiniai augalai, o atkeliavę iš kitų kraštų ir per daug gerai įsijautę čia. Realiai piktžolė yra augalas, kuris trukdo žmogui. Taip. Taip, drįščiau pasakyti, kad taip. Kultūriniuose plotuose, kur yra auginamos kultūrinės, na, sakykime, kultūros, tai kviečiai, kukurūzai, tai va ten taip piktžolės yra. O šiaip pievose, laukuose, tai yra, mes tiesa ir ekspedicijoje susidūrėme su tuo, kad kai kurios piktžolės yra augančios ne toj vietoj, kur turėtų augti, jos yra dirbtinai išplitę, aišku, su žmogaus pagalba, būtent usnis, ten Joniškio vienoj laukymiai buvo, kai jos stumė visus kitus natūraliai ten augančius augalus. Tai taip, kad ten jau negalim sakyti, kad piktžolių nėra. Yra. Laidos Žalieji namai draugas Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras. Ar žinote, kaip galite sumažinti savo atliekų kiekį? Ar žinote, kiekvienas žmogus per vienerius metus išmeta tinkamų perdirbtų atliekų? Aplankykite Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centrą parodoje Šiauliai 2011, kuri vyks Šiaulių arenoje lapkričio 24-26 dienomis. Ir sužinosite atsakymus į visus jums rūpimus klausimus atliekų srityje. Taip pat galėsime padiskutuoti, pasitarti ir jūs dar galėsite pasitikrinti savo žinias, užpildę anketą. Net trys laimingieji atsakę teisingai anketos klausimus galės laimėti šiukšliadėžės rūšiavimui. Laidos Žalieji namai draugas Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras. Pastaruoju metu Šiaulių apskrities policija sugriežtino gabenamos medienos apskrities keliais gabenimo tvarkos kontrolę. Naudodamas tą progą noriu padėkoti Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininko pavaduotojui Vincui Urbonavičiui už teikiamą miškininkams pagalbą, taipogi visiems policijos patrulių ekipažams ir visiems, kurie prisideda prie to, kad būtų mūsų miškai saugus, kad būtų išvengta medienos grobstymo atveju. Panašiai prieš savaitę patrulinės tarnybos darbuotojai vėlyvų paros laiku, tai naktį, sulaikė smulkų medienos grobstytoje. Surinkta medžiaga yra perduota Radviliškio rajono policijos komisariatui dėl nuobaudos skirimo, kadangi nusikalstama veika įvykdyta Radviliškio rajono teritorijoje, o pavogta mediena gražinta savininkui Šiaulių miškų urėdijai. Už tai prisidėjusiems pareigūnams urėdijos administracijos vardu didelis ačiū. Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė visigps.lt apie kompiuterius žino viską. Čia prekiaujama nauja ir naudota kompiuterinė technika planšetiniais kompiuteriais. Norite sutaupyti? Tik čia galite įsigyti kokybiškus rašalinių kasečių užpildus. Nepražiopsokite, visigps.lt parduotuvėje kiekvieną savaitę vis nauja akcija. Be to per trumpą laiką suremontuosime nešiojamus stacionarius kompiuterius, monitorius, foto ir video techniką, pakeisime ekranus, išvalysime sulietus nešiojamus kompiuterius. Tiesiai iš gamintojų užsakome atsarginės dalis, todėl visos paslaugos jums kainuos pigiau, o atliktiems darbams suteikiama ir garantija. Visi gps.lt – jūsų kompiuterio draugas.
Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto. Būdų link. Bingas. Karaliaučiaus gatvė 4.